Mauzeris, atsakykit man į tokį klausimą. Jeigu galit, į kokią mokyklą leidžiat savo peliukus? Nu, arčiausiai namų ten. Ir audriukas ir... Jo, jezuitas. Tik tai vat neišlaikiau tikybos egzaminą. Aha. A tai nežino tikėjimo tiesų? Kas galėtų pagalvoti? Žinau, bet kaip čia per tą priėmimo komisijos posėdį, nu, kaip pokalbita, nusiriaugė jau. kai aš. Galvau, kad su jumis sėdžiu, kalbosiu. Ir tuoj. Aš jums. Yra kitas sezonas ir jokių augalų nebus. Aš dėl ko klausiau apie peliukų mokyklą, kur jūs vedat. Matot, jeigu vestumėt į Lenkų mokyklą, tai Varšuva duotų už kiekvieną vaiką po 1000 zlotų. Ieškau lenkiškas mokyklas savo peliukams. Aš žinot, šiais laikais 1000 zlotų, kad katvas nesimėto. O tai jūs kokią nors lenkišką šaknį pats turit? Jūs tai klausimas, kaip ir visi lietuviai. Seneliai buvo Surskevič, tėtis buvo Surskevičius, a jau aš Surskis. O kaip ateitis? Jūs nebijot, kad jūsų vaikas baigęs lenkišką mokyklą galės dirbti tik tai taksistų, santechniko arba būti tik tai Lenkų rinkiminės akcijos nariu? Jeigu jūs nors čiučiūt įdomautumėmitės švietimo klausimais Lietuvoje, jūs žinotumėt, kad tėveliai gauna 1000 zlotų už tai, kad vaikutį nuveda į pirmą lenkišką klasę. Tai žinot, ką tai reiškia? Pasiėmė pinigus ir jau rugsėjo antrą vedi savo vaiką į žydų mokyklą. Nu čia dabar. O kas jums čia keisto? Puikiausias išsilavinimas. Nemokami pietai mokyklos valgyklai. Ir aplamai aš įtariu, kad ten viskas labai gerai. Nes žydai dėl švietimo klausimų prie Seimo nepolitikoja. Nu jo, vaikas baigė žydų mokyklą, tikrai nedirbs nei santechnikų, nei taksistų. Nu ir Lenkų rinkimų akcijos narių tikrai netaps. Tai taip išeina, kad šioje šalyje labiausiai diskriminuojami lietuvių vaikai. Taip išeina, kad jokiam pasaulyje niekur neapsimoka būti dauguma, nes visi pinigai eina mažumoms.